Sveiki, šiandien norėčiau pristatyti Jums naują video ir pamokinti Jūs prijungti dviejus monitorius prie vieno kompiuterio. Todėl, pradėdami tai daryti, norėčiau, kad Jūs įsitikintumėte, kad turite tam tikrus reikalavimus, o tie reikalavimai būtų, tikrai neblogos vaizdo plokštės. Todėl populiariausios šiandieną pasaulyje yra Radeon vaizdo plokštė bei Nvidia GeForce. Todėl, jeigu turite vieną iš jų ir tikrai neprastą versiją, jums tikrai turėtų veikti dviejų monitoriai. Taigi, pasižiūrėjus savo kompiuterio galą, jūs galėtumėte pamatyti, kad štai čia yra jūsų vaizdo plokštė prijungta ir į šiuos kištukus jungiasi einantys laidai nuo monitoriaus į jūsų kompiuterį ir perduoda informaciją į jūsų kompiuterio sistemą. Taigi, jeigu norite prijungti monitorius, jums reikia turėti tam tikrus laidus. Taigi, pirmasis turbūt populiariausias pasaulyje einantis laidas nuo monitorius į kompiuterį, tai yra VGA. Šį laidą įsigyti galite kiekvienoje parduotuvėje, jis nėra brangus, bet dažniausiai būna komplekte kartu su jūsų monitoriumi. Taip pat, galite rinktis vieną iš geresnių, tai yra HDMI. Jisai kol kas palaiko pačią aukščiausią kokybę, bei jis nėra brangus, tačiau jei norite, kad jis veiktų jums, jūs turite žinoti, ar jūsų vaizdo plokštė gali palaikyti HDMI kabelį, bei turi jungtį. Turėdami reikalingus kabelius, juos prijunkite prie kompiuterio, štai čia ir čia. Taigi, kai jūsų bus prijungti kabeliai, jūs galėsite iš karto keisti nustatymus savo kompiuteryje. Dabar pakeisime keletą nustatymų. Spaudžiame dešinį pelės klavišą ant darbalaukio ir renkame Screen Resolution. Atsidarius naujam langui, pasirenkame Multiple Displays ir renkame Extend These Displays. Tai reiškia, kad mes dabar pasirinkome dviejus monitorius, kad mums rodytų, ir jeigu turite kokių nors problemų su jais, galite pakeisti nustatymus ties pasirinkdami display, tai yra, kurį monitorių norėsite keisti ir jo nustatymus. Taip pat galite rinktis kokią norite rezoliuciją bei pasvirimo kampą. Taigi, padarius viską, ką reikia, jūs jau turėtumėte matyti štai tokį vaizdą, kad pas jūs yra sujungti dviejų monitoriai. Taigi, tikiuosi šita pamoka jums buvo naudinga ir ačiū už dėmesį.